Tai va, tai pakalbėkime apie tas vestuvės visgi, aš manau, nes to ir susirinkom šiandien. Aš pats juose dirbu jau nebe vienus metus ir man jos vis dar baisiai įdomios yra, aišku. O jum kaip? Man tai iš vis negali, būti, negali net kilti tokio klausimo, ar įdomu ar ne. Nu, tai, kaip pasakyti, tai yra gyvenimo stimulas, gyvenimo, kaip pasakyti, pragyvenimo šaltinis, tai turi vežti, turi nusiteikti taip, kad veža, kad tai yra jėga, linksma. Vežimas gali greit baigtis po 12 valandų, pavyzdžiui, darbo dienos, jau tą dieną vakare, jau tu nesi toksai, sakykim, šviežias ir arba sezono gale vis tiek esi. Turbūt čia pavargęs yra tas žmogiškasis faktorius. Jo, aš žinau tą būseną, kai atrodo taip, esi tiek pavargęs, kad nu, atrodo, kad nori kur nors užsidaryti, pasislėpti, palsėti, atsigulti, ten užsikelt kur nors kojas ant kėdės. Bet nu, tu turi nusiteikti, nes aš įsivaizduoju, kad tai yra darbas, kaip ir kiekvienas darbas. Ir jeigu tai yra tavo darbo valandos ir tu dar nesi namuose, tu turi atrodyti atitinkamai. Taip? Tu... Asmeniškai, pavyzdžiui, mano darbas yra toks, aš esu nuotaikos nešėja. Aš turiu visada būti geros nuotaikos tam, kad, ta prasme, tie, kurie švenčia, o ypatingai jaunieji, žiūrėdami į mane, į mano, kaip pasakyti, kolegas, kurie dirba tuomet kartu su manim, mes turim būti geros nuotaikos, mes turim neparodyti, kad kažkas yra negerai, ar aš esu pavargęs. Aš manau, kad tai galioja ne vien tik tai duoti dainininkam ar muzikantam, bet taipogi ir filmuotojam, ir fotografam, nes esu ne kartą stebėjęs vestuvės šalies arba dalyvavęs jose, ir kai ar fotografai, ar netgi filmuotojai yra gana, sakykim, neigiamai nusiteikę ir netgi nepadeda tą šventinį nuotaikai, kaip sakant, Kurti nuotaikos. Jo, nėra kuriejai jaučias kaip darbe, kai sėdi ofis ir susinervi, nes man labai taip... Jie pavydi. Užtai. Jie pavydi, nu aplinkui žmonės linksminasi, džiaugiasi, o jiem tenka dirbti. Iš tiesų, aš pati, na, esu daug sykio apmašęs, tarkime, ne? Na, ar tai yra patogu nuo 8 iki 5 ten, ar ten toks kažkoks, tarkime, laiko tarpas. Atidirbi, pareini namo, ten, tarkime, 8 valandas atsidėjai prie kompiuterio, grįžti namo, vėl galbūt prisėdi prie kompiuterio, Facebookas, ten tada tam Skype'as, ar ten padarai valgyti, bet ar tai yra smagu? O čia tu ruoši, nu kaip... Tarkime, vat kaip pažiūrėjau, aš ruošiuosi, man reikia kokių 2 valandų pasiruošimų, čia pasidažai, čia išsilygini rūbus, čia nuvažiuoju, čia vėl nuotaika, čia vėl kiti žmonės, jie vėlgi taip išgyvena. Ir supranti, aš, pažiūrėjau, grįžtu namo, mano vyras, aš ten, vaidai, sakau, bet aš tu sakau, įsivaizduoju, va čia buvo va taip, buvo va taip, o mes va čia va taip pavarėm, va, o čia va tas va taip pasarkė, ai, koks niurzga, bet nieko, bet čia buvo, nu, tai nerealiai, nu, tai nerealus darbas. Mane šiek tiek vestuvės domina kaip pasireiškinys, toks įdomus labai. Nes visais laikais jisai buvo skirtingas, aišku, tam tikrose kultūrose. Mus įdomu stebėti, kaip jisai keičiasi, be abejo, nes metai iš metų. Ir netgi kai tenka, tarkim, dabar dirbti su kokia sena vestuvių medžiaga, tarkim, 15, 20, kartais netgi 30 metų senumo, labai fainai pažiūrėti, kaip tai vyko tada ir kaip tai vyksta dabar. Ir tu matai tas metamorfozės, be abejo, nes. Ir netgi dabar aš manau, kad yra visai kitas kokybės lygmuo, tarkim, mano manimu. Ir jos įvairėja. Yra ir kitos vertybės, pagaliau tiek tarpučių jaunųjų, jie visai kitaip mato ir, sakykim, teko man ir ne vien tik Lietuvoje, ir užsienį taip pat fotografuoti ir labai įdomu palyginti būtent lietuviškas vestuvės, teko ir šiltųjų kraštų iš Viduržemio jūros ir sakykime, iš Vidurio Europos, tiek pabūti, tiek stebėti, tiek fotografuoti, be abejo, tai labai svarbu, labai pasireiškia, netgi vat, gali pasižiūrėti į vestuvės, gana nemažai pasakyti apie pačią netgi tautą. Netgi, vat, sakykime, tokį galima pastebėjimą padaryti, nes, sakykime, Pietų Amerikoje, tai ne Pietų Amerikoje, o Viduržemio regione, tenais vestuvės yra labai tokios šiltos, labai aplinkui daug žmonių, viskas yra toks labai... Šeiminiškas. Taip, bet tai įtrauktas netgi yra visas miestelis, pavyzdžiui, yra... Tai toksai labai grandiozinis ir didelė fiesta, šventė. Iš tiesų, tarkime, vat, stebint užsienio šalis, ne, labai smagu, jie, pavyzdžiui, jie iš tikrųjų labai laikosi savo tradicijų. O, pavyzdžiui, tarkime, aš pastebėjau, kad na, yra tokia tendencija, kad galbūt būsimieji jaunavedžiai, tarkime, ne, jie prisižiūri kažkokių filmų, ne, arba padalyvauja kažkokių kitų šalių vestuvėse, ne, ir jie nori visą tą nuotaiką, visą tą vat, jie pernešti čia atvežti į Lietuvą ir pabando kažką padaryti ir bent jau mano patirtis rodo, kad tai nepasiseka. Iš tiesų,
Nu, tarkime, galėčiau pasakyti, kad mes esam lietuviai, ne, ir išlikime jis iki galo, tarkime. Aš vis dėlto manau, kad kažkokią dalį didžiųjų tų tradicijų mes irgi turime išlaikyti, nes tai yra autentika, tai, nu, tai esame mes. Mes, va, tokie lietuviai, tokios mūsų tradicijos ir kiek teko stebėti, kad, tarkime, tariesi dėl vestuvio, ne, va, mes norim netradicinių vestuvių, mes norim, va, tokių. Čia mums nereikia karti, mums nereikia to, mums nereikia ano. Ir po to, kai tu atvažiuoji į šventę, viskas verčiasi aukštyn kojom. Šventė yra nuobodi, jinai visiškai neatspindi tos nuotaikos vestuvinės, tai atrodo kaip eilinis balius, tada pradeda eiti svečiai, prašyti įvairių, tarkime, dainų, kurios, na, tarkime, kaip tai galėčiau įvardinti, na, atitiktų tą nuotaiką, ne, kažkaip. Bet aš manyčiau, kad galbūt nereikia taip labai griežtai, kaip tu, Žaneta, sakai, prisirišti, kad, tarkim, kad tai lietuvių pagrindas turi būti, tarkim, ar ne, papročių pačių. Gal tiesiog paimti tai, kas yra geriausia ir susikliuoti tą šventę pagal save. Tu skaitai mano mintis, aš būtent tai norėjau pasakyti, bet galbūt man nepavyko. Neverta prisirišti, bet tiesiog pagrindinės tas tradicijos, kurios labiausiai perteikia tą, na, kas esame mes, ne, tarkime, kokios yra tos mūsų tradicijos, vis dėlto reikėtų tą padaryti, nes kitaip, na, mes prarandam savitumą savo. Aš manau, kad vestuvėse yra kertiniai momentai, pagrindinės vertybės kažkokios, kur yra vis tiek esminis momentas, tai bažnyčia yra labai svarbus momentas, kada išlydi iš namų arba, sakykime, išeina jaunieji simboliškai iš namų. Ir paėmus ir kitas šalis, ir Lietuvoje įvairias, vis tiek mes tas vat, kertinius momentus, kertinius įvykius turime juos ir man kažkaip tais esmė, kad mes jų bent jau nepamestume ir neatsisakytume, tai... Alkoholis vis dėlto jisai daro savo linksmą visiems ir staiga kažkas sumasto, kad kažkas vat, turėtų būti ne taip, vat, mūsų šventės metu buvo taip, o kodėl va čia dabar tas fotografas, kodėl čia tu nefotografuoji, eik va tą vaikiuko ten fotografuok, arba eik va tą tetą ten nufotografuok. Tikrai daug sykių yra tekę, tiesiog net nuo scenos stebėti, kaip prieina visokios tetos, giminaičiai, na net nesvarbu, nevardinant konkrečiai, kas tai galėtų būti, jie tiesiog prieina prie operatoriaus, prie fotografo, ten, va ten reik pafilmuot, va ten reik nufotografuoti, kodėl tu čia nedirbi dabar, kodėl čia sėdi? Ši diena turbūt viena iš labiausiai streso pilna jauniem, ypač žmonėm, ir jie dažnai būna per daug susijaunę, per daug, jam tai yra viskas blaško dėmesį, jam reikia būtent tos pagalbos, tai kartais, sakykime, tas biškiai pareguliavimas iš šono žmonių, kurie jau yra buvę festuose, kurie žino, kas vyksta ir kas ir dėl ko. Ir, vat, sakykime, dažnai, vat netgi keista, bet pasitaiko tokia situacija, kad pritrūksta pagalbos būtent jauniesiems. Iš tiesų, tai yra dėl to, kad jie pasirūpina kaip, tarsi pasirūpina viskuo, ne? Pasirūpina fotografų, pasirūpina operatorium, pasirūpina muzikantais, bet jie nepasirūpina tuo, kas kuruos visą tą šventę. O tą reikėtų padaryti. Čia jau atsirėmėjai tokia sunkia dilema, kas yra vadinam finansai. Na, nebūtinai, arba supratimu. Nebūtinai reikia samdyti žmogų kažkokį, kuriam reikėtų mokėti tam tikrą pinigų sumą. Ne, tai galėtų būti kažkoks artimas žmogus, kuris, na, bent šiek tiek turi tą gislelį, o vis tiek, aš manau, kiekvienoje giminėje atsiranda toks žmogus, kuris, na, galėtų bent šiek tiek padėti. Man, tarkim, labai fainai matyti tai, kad, tarkim, pačio šventės metu žmonės paprastai, kaip aš sakau, apsinuogina emociškai. Tai daro, įtaką tam daro viskas. Tai yra aplinka, neįprasti nauji žmonės, neįprastas statusas, tarkim, pačių jaunavedžių, alkoholio kiekį senai matyti, samas jokiasi, aišku, be abejonės. Žodžiu, tai tam daro įtaką labai daug kas. Bet iš esmės, sakau, tu tada gali matyti natūralius jausmus. Tai čia ir ateina turbūt labai tas svarbus momentas, kada ateiname, sakykime, mes, tai yra filmuotojai, fotografuotojai ir dainininkai, kurie turi tą momentą arba įamžinti, arba padėti jam iškilti, sakykime, pasiekti tą emocinį apogėjų savo šventėjai. Ir labai svarbu tada pasirinkti teisingą žmogų tam darbui. Ai, ta prasme, mus. Ne, aš nesu, kad mus, bet, vat, sakykime, tavo tas posakis apie būtent nesuvaidintus jausmus ir tikrovę, gal ir tada būtent įvardina, kodėl kartais sakoma, kad vestuvių fotografai ar filmuotojai ar dainininkai yra tokie, sakykime, ar brangus, kaip, ar būtent tie kainuoja, nes labai būtent reikia mokėti. Sukurti atmosferą, sukurti rezultatą. Taip, ir būtent, nes
kiek ta emocija gali tęstis 15, 10 sekundžių, 5, o kartais net ir vieną. Ir kad ją pagaut, žinot, kur tuo metu žiūrėt, čia ir yra visas. Žinot, tokiom akimirkom dažniausiai labai gerai pasitarnauja muzikantai. Pavyzdžiui, nes mes visada viską stebim iš šalies, nuo scenos ir viskas labai gerai matosi. Ir jeigu tu pamatai staiga, aha, ten tėveliai, ten kažką mamytės, ane, ten, vat, kaip Giedrius sakė, ten bendrauja kažkoks pokalbis, ane. Taip, labai taikliai daina kažkokia ta tema ir staiga sukruta ir operatorius ir ten fotografas ir kol mes dainuojam, aha, tie žmonės jaučiasi labai pagerbti, vėlgi emocija ir tuomet geri kadrai ir taip toliau. Mūsų darbas, arba mūsų gerai dirbančių kolegų darbas yra sukurti gerą emociją ir ją užfiksuoti. Ir iš tiesų, man atrodo, sutiksit, kad iš principo mes visi dirbam tą patį darbą, tik na, iš skirtingų pozicijų tai paėmus, ane? Galutinis rezultatas vis tiek, dėl galutinio gero rezultato, dėl puikios šventės, kuri bus ir prisiminta, ir išgyventa, ir galiausiai amžinta. Ir kokia puiki reklama, jūs pažiūrėkit, tie žmonės pagalvos, va, tie muzikantai, tai jūs tai mums skiria dainą, o tas fotografas, va, pažiūrėk, va, mūsų amžina, jis irgi dainavo. Tikrai, smagu. Tostas bus už tą gerą sukurtą emociją. Tada visų. Toliau filmuojam ar pabaiga? Pabaiga. Geriausiai. Pabaiga. Išsiblurinam visi. Jo, žinai. Stabdom. Nu, čia tokai... Negerai, sudužimas nesklandus. Du sudas, bet kaip dėl. Negi vieną, žinai. Tai galim surepetot. Tinkšt. Vienadai.